Gruodžio 10 dieną žmonės į Alytaus rajono Makniūnų bagažinių sendaikčių turgelį rinkosi ne tik gerai apsipirkti, tačiau ir linksmai tarpusavyje pabendrauti, pasidžiaugti atėjusią žiemą. Tačiau visus labiausiai nudžiugino kalėdų senelio apsilankymas ir jos stebuklinga pagalba įžiebint kalėdų eglutę. Tai kur už tų kelių mus traisit? Aš kalėdom, kalėdų seneliu, pasiesiu, kad ateit. Tai reikia jam raudonų kelimų? Ne, bus gerai, šitas man labai šitas gražus. Tai dar visko jums reikia, namie mažoka. Man nieko nereikia, bet čia tokie simboliškai, čia taip kažką turi paimti. Natūra, kaip sako zūkai. Natūra, žmogelis sakė paimti, o šiai mes pavalį ir jimame tada. Tai kaip kitas Makniūnų turgelis šiandien? Nu nieko, vada, kapsyvis atvažiavau ir šviežio sniego atvežiau. Tai prie barzdos tenka? Kalbų nėra. Šildomės arbatėlę šeimininkių ruoštą, apėjom turgelį, lauksime glutės įžiebimo. Gal ir senelis ateis su dovanom? Tai tikėsi dovanėlių? Taip. Tai ko gero pirkot? O, aš patiesiog dainių pirkau, žinokit. Savo, jau savo nekepat. Aš kepu. Ir pyragų ir bandas kepu, visko kepu, žinokit. Visko. Tik jau neturiu ką malgyti. Turėjau 10, o dabar likau tik viena. Jau ir televizoriai. Ir televizoriai yra va, yra. Ir grybukų yra va, ir kapustėlį, visko va, ir net tas mano lėlytės va, varkščias va. Nu, kaip ir visada, visko yra. Svarbiausia duonytė naminė, namų kepimo, nu, dešrytė. Artėja šventės, tai šventėm trupučiuką, tai sūrį, tai baravyką, džiovytą arba virtą. Nu ir turim pasiūlyti žąsį. Kokį šitokį įrenginį yra da Juozai? Čia toks įrenginys yra kampui nupjauti, jis sukosi, vartosi ir va čia pjūklas vaikšto ir taip toliau. Bet tokį gana sunku rasti? Nu, sunku ir gana brangiai sumokėjome 1 eurą. Na jau nesąmonė. Taip. Iš kurgi esate atvykusi? Iš Punsko. Na, tolimas kelias negazdino. Ne, tik tai šiandien slidu labai. Tai kodėl būtent iš Punsko ne čia važiuojat? Atradot savo tokią naują vietą matyti? A, net nežinau, mama čia kažkur išgirdo ir pirmas iki atvažiavo lapkričio mėnesį ir patiko. Tai jūs ilgiau gero namų čia gamybos prekės, ar ne? Jo, viską patys gaminam, naminiai produktai. Na ir kaip šiandienos tas turgelis už sniegelio perka, domiasi žmonės? Nu, pabiškiai, tik tai va, kad sninga vėjas. Vadėl jūs pušysi šiandien? Oho. Ačiū labai. Kaip, tokia, žiema. A tokia bus baisi žiema? Taip, po žiemos vartais. Tuką pavargau, vis dėl to amžius jau ne tas. Pasisveikinam visi senelį. Einam. Veskit vaikai, kurie glūti. Veskit. Tai mes pabandysim padainuoti ir tada prašysim su kalėdų senelio, kad įžiebtų eglutę. O jau prie įžiebtos eglutės. Palaukit, lukterkit, ponus ateikit. Aš? Taip. Ne, ateikit, su šiuo, man šitoj reikia. A gal kas nors plaktuką turit? Kokį? Toks gongas geras.
Magniūnų skarota eglutė, papuošta spalvotai žaislais. Svajoja, kad šviestų lemputės, iššoktų aplinkui vaikai. Magniūnų eglutė girliandom suspindėt, kalėdinio stebuklo sulaukti mums padėt. Magniūnų eglutė girliandom suspindėt, kalėdinio stebuklo sulaukti mums padėt. Kalėdų senelis ateina, ateina! Magniūnų snieguotais takais, padės mums įžiebti eglutę. Išausi linksmai su vaikais, Magniūnų eglutę girliandom suskambės, kalėdinio stebuklo sulaukti mums padės. Magniūnų eglutę girliandom suskambės, kalėdinio stebuklo sulaukti mums padės. Paplojam seneliui! Magniūnų eglutę girliandom suspindėt, kalėdinio stebuklo sulaukti mums padėt. Magniūnų eglutę girliandom suspindėt, kalėdinio stebuklo sulaukti mums padėt. Ačiū. Nu, klausyk. Aš irgi galėčiau gal pas jūs į trupę įsirašyti. Moku mušti. Taip, aišku, senelį, būtinai. Būtinai. Labai. Moku mušti, senelį. Taip. Tai kaip čia dabar padarius, senelį? Ar tu turi tokių galių, kad įžieptų mums šitą žaliaskarę? Nu, turėčiau turėti. Ar tų jėgų įžiept šitą gražią? Gal vaikai padės, kai bet, juos? Taip. Kam atiduoti šitą gerą daiktą? A, gerai. Tai ar padėsit vaikai man trupučiuką? Taip. Labai gerai. Tai trys. O kur vienu? Du. Ir dabar rankas nuleidžiam. Ir vieną. Kaip baisu, man įjarti panamų. Man iš ozo nei lėrašio nereikia. A, o bet jau ko, čia ne lapės odegos likučiai? Nežinau. Ne? Linksmų kalėdų, kad būtum sveikas. O, pagaliau man palinkėjo irgi linksmų kalėdų ir kad būčiau sveikas. Ačiū. Kur pažvelgsi, visur bauta. Gal ir saulėj kartai šautų. O kad jie ateitų čia, kailiniais apgaubčiau ją. Kaip gražu! O dabar ir aš galiu? Kaip gražu, kad būtų drąsiau, tai mes dviesiam. Siauručiu takučiu, su maišom pečių, eina šaltis laukais, jo ledinį lasdą ir šerkšnuota barsta. Žingsniai jo dideli, šaltis mato toli. Kaip ten žaidžia vaikai, ar geri jie draugai? Va, o dabar, kad saldainių mums nereikia, bet nori barzdą pabučiuot galim. Nusakėt, S raidė dabar. O jėtau. O jėtau, jėtau. Snieguolė jai suostai man, išpirkas išvarė. Pakelkit, pakelkit į dangų, akis ir atverkit plačiai savo širdis. Ir laiminga žvaigždė jums nušvis. Ir sielas lai jūsų sušildys. Labai gražus eilėraštis, prašau pirmą. Arba tėtis, va, prašau. Tėtis labai padūkęs, labai blogas eilėraštis. Aš matau, kad biškį grinčia, taip sakant, panašus. Tai va, va, va. Pirmą kartą mato. Ne. Aš. O, tyždykis koks. O, nebijokit kalėdų senelio, nebijokit. Jums irgi noriu įteikti, va, zuikių keptų, sausainukų. Čia kaip melodija. Kaip melodija, matot? Oi. Nu, klausykit. Nereikia šalti, sunėlių šalti. Gal ir neblogai nugarai pasikasyti. Tai nugarai pasikasyti. Va, čia gerai, jo. Va, nu, visko čia gali rasti. Žinokit, užsukė į Magniūnų bagažinių turgelį. Tikrai tuščiom neišvažiuosit. Ledą uždarė į stiklainius. Aha. Bet toks įdomus ledas toks rudas. Žinojom, kad ateisim. Ar čia nebūsit nuo kelio nugremžęs ir sudėjęs? Nebūsim.
Taip, šiandien buvo verdamos trys sriubos. Buvo žuvienė, baravykų sriuba ir raugintų kopūstų sriuba. Asortimentas platus. Baigėme viską išdalinti, išragauti baigė visas sriubas. Ir senelį dar biski liko. Biski liko baravykų vakar grybavom. Dar pirmininkiai gal pusę bliūdukų liks, nežinom. Bet nedaugiau. Nedaugiau. Senelių tai reikia labai ant kelių, senelių sušalės. Tai labai yra va, žuvienė, iš ežerėlio. Senelių ant kelių reikia žinokit rimčiau, o ne sribos. Duosim senelių viskį ir ant šilumėlės. Ojei, ant senelių ant šilumėlės negalima, nes galima, viskas galima. Ledinės galima. Aš linkiu, kad jūsų puodai niekada neprisviltų, visada blizgėtų, o puoda dangti puodo. Atkėlus jame skaniausia sriuba būtų virtų. Su visom viskį. Nes mylo plėda. Būtų liepė, gerai, kad nenam. Senelis. Na ir uždarom su gongu. Na, pa. Senelis, su visom reikia viskį pasimylauti. Va, va, šitė. O, dar vieną. Šitų gaspadinį tai palikit jau mums. Nerodų gangų, už visas patus. Visas. O taip. Tai dėkui kalėdų senelį, kad tu aplankiai mūsų šauniuosius makniūnų vaikučius. Kokie jie linksmi, kokie išradingi. Tu net pats stebėjasi, kaip jie moka visko. Ir svarbiausia eilėraščių, kurių niekur nebuvau dar girdėjęs per 137 metus. Vo taip, senelį. Tai žinok, nepamirš kelio. Kiekvienais metais per bagažinių turgelį pas mus reikia atvažiuoti ir pasikrauti eilėraščių lobynus. Na, jūs tik tai saugokit šitą gražią eglutę, nes aš jau pagal eglutę žinosiu, kur makniūnai, kur bagažinių turgelis. Taip. Ir prieš kiekvienas kalėdas tikrai pažadu, užsuksiu čia su zuikių keptais sausainiais, besmegenių suviniotais saldainiais ir jūsų lauksiu su jūsų eilėrašiais, daineliais ir šokiais. Mums labai, labai, labai malonu, kad šitaip jau tokia sutartis pasirašyta. Ir ačiū už tokį gražų orą šiandien su snieguolėm. Stengiamės, labai stengiamės su elniais, su žvešt, su rogėm, kuo daugiau sniego. Matomai, jūsų ten labai stipri valdžia, kalėdų senelį. Ačiū kalėdų seneliui. Na ir gerbėmieji, ne tik makniūnų bendruomenės visi nariai, bet visi mylintis tiesiog šią nuostabę žemę. Kitais metais linkiu, kad, žinot, būtų ne tik sniego, bet ir būtų daug sausainių, va, saldainių, būtų plačių šypsenų. Ir svarbiausia, kitais metais pažadėkit, kad padarysit 5 apsikabinimais su artimaisiais daugiau, negu padarėt šiais metais. Apsikabinkit! Myliu. Danielius, visą laiką Danielius, maladės Danielius. Danielius net, visur Danielius dalyvauna.